Na, biškį jaučiasi, kad vakar lyjo, šiandien lyjo ryte, dabar silpnai krapnoja. Jau ir nustojo krapnoti. Jo, žinokit, man atrodo, šiandien bus ūsoriai. Yra tokie maži ūsiukai. Žuvis, tai daug jo žiauriai. Kur plaukiai, ten būriais visur plaukiai. Vaizdas tai išties nerealus. Apsuptas tokių skardžių iš visų pusių. Ir už manęs ten visas kalnynas. Labai įspūdingai atrodo, kad tu esi taip žemai, o čia taip pum, šok. Na, bet nenoriu prisišnekėti. Bet kol kas visai neblogai sekas irkluoti. Žinoma, kartais dar tenka išlipti, bet tikrai ne taip kaip vakar ar užvakar. Daug kur ir jau praplaukiu. Ir šiaip tokia gal, kuriuose vietose jau gilesnė tokia upė. Na tai, kol kas šiandien diena mane pakankamai tenkina. Vaizdai tikrai įspūdingi. Upė irgi nebloga. Reik tikėtis, kad toliau tik tai platės ir gilės. Ir su vaizdais taip pat stebins. Na, dabar plauksiu dar vienas lenkstį. Aš manau, dėl to čia ir buvo tiek daug vandens, nes šiaip dar nėra ta riba upės, kad tiesiog natūraliai taip plačiai būtų, kaip dabar o ir klavau labai maloniai. Ir girdžiu šniokštimą, tai bus kažkoks barjeras.
Žiūrėsim, ar po truputį nusileisim, ar ant greitųjų. Bet čia, manau, reikės apsidairyti, nes čia gali būti biški rimtesnė. Bet vaizdai tai žiauriai spūdingi. Čia tokiais slėniais pravinguriavau. Kosmosas. Atrodo, tokius vaizdus tik žiūrėdavau per National Geography, Discovery ir dar kažką. O dabar pats tokiais, tokiam vietovėm keliauju, tai išties įspūdinga. Fainai. Ir manau, ateityje bus dar tik daugiau, bus kalnai aukštesni ir bus gerai. O, kompanija man atėjo palaikyti. Tai va, toksai nusileidimas. Gan toksai statokas, grubus. Ten tokie laiptukai. Čia toks molas su dideliu slenksčiu. O kaip ten, nežinau, turbūt bus tas pats. Dabar reik pagalvot, kaip čia geriausia viską pasidaryti. Gerai, einu apsidairyti. Tai va, įvertinau situaciją. O, karpiai plaukioja. O, matot karpį? Ten tai tikrai karpis. Mačiau, jis čia buvo arčiau priplaukęs. Žodžiu, įvertinau situaciją, yra du keliai. Ten yra toksai išlipimas ir gali su ratukais nusivažiuoti iki pat čianais. Ir tada jau vėl pasileidė baidarę. Bet aš pagalvojau, čia labai toks griozdiškas reikalas. Tas keliukas toksai nelygus, akmenų yra. Tai neaišku, kaip tie mano ratukai, jie per akmenis nelabai mėgsta važiuoti. Nes daug svorio, tai jie po to pradeda slysti. Tai aš pagalvojau, nuo tų akmenų čia ir nusistumsiu. Čia tai va biški, tada ten aplink, bum bum bum, po truputį ir išlysiu šitą upę. Nu, step by step, atsargiai, ir manau, viskas čia bus gerai. Dabar būtų gerai po šitos užtankos, kad ta upė vėl netaptų upeliukščių ir stumdyt pastoviai tą baidarę. Bet gal ne, srovės yra, kažkokia vagelė yra. Na va, buvo atsitrenkęs į tokius akmenis, kur irgi panašiai kaip ir anoj vietoj. Nežinau, gali perėti drąsiai ir čianais vokietukai maudėsi, šeiminėlės ten porą šeiminėlių, tai pabendravom truputį, o sakau, ir čia kliūtis man, jo sako šiaip tai dar pašnekėm, jo čia šiaip sako net negalima plaukti, nes viskas priklauso nuo vandens lygio ir sako, mes irgi buvom užsibuknę baidarės. Ir vakar atskambino, sako, dėja, atbukinom, nes per žemas vandens lygis. Ir kažkoks turi būti tam tinkamas vandens lygis, kad tu galėtum plaukti. Kitaip neleidžia. Tai padėjo man baidarę persitemti, žodžiu. Labai greit čia susisukau per tą kliūtį. Tai va, padeda man, kas gali. Na, aišku, paprašiau aš. Ką, varam toliau?
šaiką biškį strigau. Taip, gan rimtai ant srovės. Lemba, reik bandyti kažkaip išsikrapštyt saugiai ir sausai. Nu va, išsitraukiu, viskas čia gerai. Biškį lapelių. Ratukai vietoj, vėlyvytis lenkta. Galim pasistumti, nes čia taip plaukiau ir labai srovė užnešė. Ir nespėjau, o čia buvom šakelės. Tai spėjau kamerą nulenkti savom jėgom, savom rankom, o ne šakų pagalba. Nes po to taip ir lūšta daiktai. Nu, išplauksim. Vorsicht, Rampe, Nacht, 150 meters, Ausstieg, Recht, Lebensgefahr. Žodžiu, už tvankėlę, už 150 metrų, turėtų būti šita jau normali, tai reikia sukti galvą, kaip praslys pro ją. A, čia ne užtvanko, čia vėl tie akmenys per vidurį. Atsimenu juos per Google Maps'ą mačiau. Tai bandysim prasitraukti kažkaip. Aaaa, visai čia nais, mizeriukas. Dadam. Bum, bum. Nu gerai, laikas plaukti. Tai va, dabar praplaukiu pro Beiron miestelį. O aš esu čia nais, upiai. Rodo altitudės, va. Aukšti kalnai, 700 metrų. Va šita, turbūt, uolikė. Ir jau pastebėjau, ne vienoje vietoje jie mėgsta dėti kryžius. Turbūt čia iš senų laikų likę pas juos. Bet nors ir plaukiu, ta prasme, jau esu šalia, jau praplaukiu miestelio. Ta Beuron. Bet vis tiek man interneto visiškai negaudo. Telefonas dega Edge'as. Man pagrindinė visą laiką gaudo Bleibgesund arba kartais dar Telekomo. Bet Telekomo iš viso būna kartais gerai, o kartais no service. Ir dar kartais išmeta O2 ir dar išmeta dar kažkokį. Žodžiu, visą laiką koreguoju, visą laiką žaidžiu, žiūriu, kuris geriausias. Tai šiuo atveju va, Telekomas visiškai no service, o tas Bleibgesund tai pagauna Edge'ą. O, 4G. Uhu, 4G viena padala. Nice. Tokį ryšį turėjau prieš 3 valandas. Gerai, nemažai pariklavau. Jau upė po truputį įsibėgėjo. Tas labai smagu. Aišku, dar kliučių atsiranda, dar visi vandenį reikia lipti, bet jau tikrai ne taip, kaip buvo anksčiau. Reikėtų pietų kažkur sustoti. Nu va, dabar tai žinokit tikrai užtvanka. Ir taip sutapo, kad man du lietuvaičiai rašo, sako, mes norim su tam susitikti. Ir maždaug šitas apylinkės. Ir aš dabar tik taip parašiau, tai sakau, davai susitinkam prie užtvankos, tai jeigu man reikės kokios pagalbos, to pačiu pagelbėtumės, persinešt. Sako drąsiai. Tai dabar šita užtvanka turėtų būti visai greitai. Tai kiek dabar žiūrėjau, iš Google Maps'ui, jinai turėtų kaip ir turėti šliuzus, persivaryti baidarę, bet gal ten tik taip atrodo iš Google Maps'ų. Tai vėlgi, ar reikės ten, ar bus komplikuota, ar pakankamai paprasta, sunku spręsti. Na, bet žodžiu, panašu, kad turėsiu truputį kompanijos, smagu. Ir reikės jau čia iš karto ir papietauti. Nes dabar tai tik griaužio sūrės lasdelės. Sveiki. Sveikas, Saulius. Aurimas. Sveikas, Airdis. Nu, einam, pažiūrėsim, kas ten per situaciją. Bliama, dar ne viena nebuvo su šliuzai, žinai, visur reikia kažkaip prasitysti. Ja. Kaip ten pradžioji? Labai sausa. Jo. O jūs čia netoli gyvenat? Nu, 5 kilo. 5 kilo, ne? A, tai jo.
vakar žiūrėjom, ročiai, YouTube'o pasijungę, taip visi kalbėjom, sako, davai vakar. Išgėrim biškį. Galvojom, reikia. No. Pažiūrėti. Čia dabar žiauriai gražu, tos vietovės, kalnai. Jo, mes tai čia net nebuvę. Paskui, nu, manau, už poros ar 2-3 dienų priplauksiu prie Zigmaringeno. Aha. Ten iš vis labai fainas miestas, žinai. Gilis graži. Bet tenai jau ir gilis turėtų būti. No. Ačiū Dievui. Nu, tu nes mes čia kiek jie visur gilio nėra beveik. 20-30 cm. Jo, čia visur kiaurai vaikšta ta upė. A, čia šitaip, ne? O. Čia statu. Jo, čia tik statu. Gal tenai nebūtų. Ne, man nežinau. Nu jo, čia vienam tai ragas. Dabar galvoju. Palauk, gal ten geriau biškį. Buvom toliau pavažiavę dar. Buvom gal tenai jau nuplaukė, nes trekeris neveikia. A, ne, aš taip greitai užtvanku nepereinu. Man čia vienam. Ką? Pirmoji, ne, tokie. Palauk, ne, buvo dar viena. Buvo. Pusantros valandos užtrukau. Su šitą tai jaučiu 2 valandas užtrukčiau. Tai aš manau, įsitemsim baidarę, užmėsim ant ratukų ir tada čia atridensim ją. Nu va, sako daug užlikų. Wow. Daug 100 kilogramą, ne, aš visu visą mantą. Jo, jį nedaugiau biškį. Dabar jaučiu dviesi, mes gal iš priekio įmam, o vienas iš galo, tegul irgi stumia. Tai bus geriausia, manau. Kur man tu? Galiu už rankieną stumti. Kaip lengva trysia. Tai jo. Vienas tai nepatrauk iš dalies, nes čia labai prastas kelias, čia jam vos ne asfalto reikia, jeigu nori gražiai riedėti, žinai. Gerai, čia daug laiko susitaupys. Nu jo, jis man sakau, sutaupė 2 valandas. Gerai, galėsiu pavakarėti. Nu. Tvarkelė čia. Boltas. Mums tai ir pramaga. Atrakcija. Nu tai jo, galvam, važiuosim vis tiek video, žiūrim. Nu. Labai fainė. Šiaip šiandien va dar su žvokiečiai išnekėjau, sako. Šiaip, žinai, sako jo, dar čia negalima plaukti su baidarė. Nes tipo, ten kažkaip jie reglamentuoja nuo kažkokio vandens lygio, tai galima irkluoti. Tai nežinau, nuo kurio čia tipo miesto oficialiai galima irkluoti upinojimą. Kaimelį tam, kur stovėjom, kur laukiam tavęs, tai tenai buvo tarpo pažymėta, kur apie 2 kilometrai, kad negalima. Gerai, jaučiu leidžiam. Jo. Nu va, kaip greitai. Geras, ne? O čia vienau, tai... Ir šiaip biški baisu, matai, man kiti sako, dėk tos ratukus per vidurį, nes tipo lengviau. Bet supranti, aš biški bijau dėl keliamosios galios tų ratukų, o jeigu skils, tai kragas. Dar tik kelionės prasideda, o jų taip lengvai tai žinai negausi. Atsarginį kokį ypač čia kaimuose. Ypač kaimuose, jo. Ką, gerai, nu ką, dėkui žiauriai, nu. Sutaupėt man laiko čia, malonu. Žieks, ne, laimingai viską, jo. Kad pasiektum. Bandysiu, nu. Viskas čia bus gerai. Mes žiūrėsim. Laiko, sakau, turiu, tai jeigu ką, nu, prasidysiu aš tas užtvankėlės. Svarbu, žinai, va, kad nelytų, va, būna sukrenta taip kažkokia užtvanka ir dar lietus kala. Na savo, žinai. Išsimtos daiktus ant Lietuvos, nu žodžiu, nemalonu, va tokios situacijos. Ten per saulutės, po truputį, žinai, prasistum. Nu, gerai, iki. Nu va, pagelbėjo man čia vyrai, tai žiauriai. Ta prasme, paskaičiavo, per 25 minutės viską padarėm. Iškrovėm, sustumdėm ir vėl suleidom viską į vandenį, su baidarę. 25 minutės. Man per šitą užtvanką būtų užtrukę kokią 1,5 valandos, gal net 2. Tai va, pavalgiau, atsigavau, palisėjau, dabar galim toliau irkluot.
Bet pasižiūrėjau dar čia už kokios valandėlės dar viena bus užtvanka. Bet ne tokia kaip šita, o ta prasme bus labiau toksai nušliaužimas, kaip jau turėjau tokį va vieną. Tai va bus dar toksai vienas ir šiandien gal kaip ir viskas. 10 valandą vakaro kaip ir pradėtų lyti, tai manau 8 vakaro jau stosiu. Eina savo per tokias vietas plaukti, žinokit, čia kosmosas yra. Žiauru. Jau pradeda krapnoti, bet šiaip kažkaip dar ankstokai, neturėtų dar krapnoti. Tai žodžiu, priplaukiau prie turbūt savo paskutinės, šiandien dienos paskutinės tokios užtvankėlės. Tai jums aprodysiu situaciją, kas kaip kur, ir spręsim, ką čia daryti. Čia, jeigu taip pasižiūrėjus, Dunojus išsidalina į dvi pusės, vieną šitą, kitą į kanalą. Kanalas man nereikalingas. O, blemba, jau stipriai lyja. O šita pusė toks yra nutekėjimas. Tai va, toks visas ilgas bordiūras. Bet man atrodo, kad čia yra truputį aukščiau negu tenais. Arba čia man optinė apgaulė. Tai pabandysiu priplaukti gal ten. Ir manau finale vis tiek reikės tiesiog baidarę bup ir nuleisti vienu ipu su daiktais visais ir labai greitai įtekėsim į vėl Dunojų. Nes ten net Google Maps'us ir tas kanalas nesiskaito Dunojum. Tai va, man reikia čia nais. Po biški po biški, užtvankėlė po užtvankėlės, kliūtis po kliūties įveikta bus ir galiausiai baigsis jos, bet dar negreitai. Tai jeigu visas tokias būtų, tai būtų labai gerai, bet tas va tikrosios užtvankos, va kaip šiandien va padėjo man persikelt vartos, tai labai daug laiko reikalauja. Ir dar ženklas šiandien, štai va toks, Achtung und befachbares Wächter. Und befachbares Wächter. Nieko nesupratau. Čia tipo, varyk greitai, kad praplauktum. Buvo toks momentas, kad taip bandžiau stumti ir jinai užstrigo ir visiškai prarado pusiausvyrą, nes realiai tik dviejų taškų laikėsi. Tai galvoju, reiks stumti stipriau, kad greičiau jinai dugno pasiektų, nes kitaip gali visiškai apvirsti, o apvirsti aš tikrai nenoriu, kad jinai taip įvyktų. O dabar, kaip man pačiam nusileist, ten yra apėjimas. Tenais, varm. Žingsnis po žingsnio ir po truputį. Lendam į vagą. Jo, dar. Nepilna valanda ir stosiu, nes po to rodo audra, tai spėsiu ir įsikurti, įlysti palapinę. Ir kiek žinau, rytas prasidės su lietum, tai. Bet jau daiktus gerai išdėliojau. Sijonas gerai užsideda. Svarbiausia, kad nebūtų kliūčių, nes kai kliūtis turi išlipti iš baidarės, tada tas sijonas taip kaip ir prasme praranda, nes turi pastovi iš jo išlysti. Taip, bičiuliai, šitas timelapsas truko
10 minučių, jis jo finalinė trukmė yra 10 sekundžių. Tai per 10 minučių aš viską susidėjau, susipakavau. Visai neblogai. Klasiškas vaizdelis į kalnus. Tai noriu pasidžiaugti, kad Nojus turbūt jau gal net ir oficialiai tapo kaip ir upė. Jo, kaip ir upė. Tikėkimės, kažkokių drastiškų susiaurėjimų nebus. Paruošiau nakčiai. 12 nakties pradeda liūtis kalti. Tai kaip ir viskas turėtų būti ok. Uždėjau, palapinsiausite. Vien dėl to, kad šitas antkapis vadinamas, aš apklijavau su power tape'u vien dėl to, kad nu, čia niekas iš dalies nesies. O oficialiai sijonas yra skirtas dviem vietom, todėl priekį reikėjo užlopyti. O antrą vietą savo pasidariau irgi su velkru, bet be power tape'o. Todėl be power tape'o prabėga vanduo kailyje vis tiek. Tai uždėjau palapinsiuose. Čia turbūt bus tokia gan tradicinė mano procedūra prieš lietų. Ir viskas suruošta. Mano klasikinė palapinytė. Maistas, miegmaišis, kilimėlis, užvalkalai, vaistinėlė, higiena, vanduo, elektronika, rūbai, dar didelis pakas elektronikos ir dronas. Tai va, taip atrodo mano, turbūt dabar taip dažnai ir atrodys, ir sandalai, kurie niekad neišdžiūsta. Nu gal, someday. Tai ką, einu pasidaryti, jaučiu valgyti, niekur neskubu. Dabar yra apie 8:30, gal biškį daugiau. Nors yra apiblankė, debesų padavė, bet temsta dar vis tiek negreitai. Visgi nesinai joninės buvo, tai dar tos naktys laikysis trumpo sąlyginai kurį laiką. Taip pat čilinsiu. Šiaip jo, jau faina upė. Neskaitant tų visų užtvankų, tai jau galima tikrai smagiai rikluoti ir turėti tokius įspūdingus vaizdus. Na, kol kas tai jie įspūdingi, bet jaučiu dar po savaitės, po dviejų, tai dar netokie bus. Aišku, lyginant su Lietuvos upėm, tai čia kosmosėlis. Ir labai gerą vėją tokią radau. Čia irgi gan sudėtingai užlipau, toksai kažkoks bebrų takas. Bet čia visa juosta nupijauta. Nežinau, gal čia kažkieno žemės, gal kažkas čia yra, bet man vienai naktelį bus pats tas. Jaučiu vėl, pasidarysiu makaronų, paprastai. Kažkaip tu atvalgai batonėlių, dar čia guminukų turiu. Tokių visokių dar surių lasdelių, nu žodžiu. Taip pat to finalę noris vakare visiškai natūralaus maisto. Be jokių prieskonių, be druskų, be nieko. Tai va, makaronai man kažkaip dabar gerai lenda. Dar duonos turiu, bus gerai. Gaila, agurkai baigėsi. Jo, tai va, gurko tai trūksta. Gal kažkur kokią miestelį išeis man. Na, reikėtų, manau, rytoj į vakarą bandyti ieškoti, gauti trečią parašą. Nes savo taip pusidaviau. 3-4 dienos plus minus ir jau ieškot kažkur pasirašyti savo koordinates. Kasdieną tikrai to nedarau, nes manau, tai yra beprasmiška. Jūs net ne visur pavyktų, o va, tokiam laikotarpiui 3-4 dienos per 4 mėnesius nemažai prisikaups tų parašų. Bet ir tai čia orientaciniai. Plius dar yra video medžiaga ir panašiai. Nu, nemanau, kad
Lietuvos rekordų knyga manys, kad feikinu kelionę ir čia viskas yra išgalvota. Aišku, neaišku, kaip jie traktuos tą mano baidarės pasistumimą per dviračių taką ir panašiai. Bet aš manau, viskas bus normaliai, nes visgi ten nėra upės, net nebuvo vandens, tai tu net negali plaukti. O baidarės traukimas tikrai nėra lengvesnis dalykas negu irklavimas. Tai gal priskaičiuos tos kilometrus, o jei ten minusuos minus kokius 5 ar dar kažkiek, nesvarbu. Rekordas vis tiek bus rekordas, o aš savo širdyje vis tiek jausiuosi perirklavęs Dunojų, nes čia yra rimta. Net man jau čia yra rimta. Nu, tokia įdomi, manau, bus kelionė. Kažkas kitoka, ne Nemunas, ne dviratis. Nors Nemunas ir irgi upė, bet čia kažkaip kitaip. 10 šalių, baidarė sunkesnė, daugiau visko, daugiau kultūrų. Daugiau užtvankų ženkliai, visko daugiau, viskas kitaip, ilgesnis laikotarpis, nu, manau, bus rimta ir įdomu. Tai ką, einu, aš pavakareniausiu, jums gero vakaro, dabar kai žiūrėsit šitą vlogą, tai jūsų pirmadienio vakaras, žinoma, jeigu man pavyks sėkmingai kelti, tai jo, darbingo tada jums antradienio. Čau.